Yes. Ir vėl pirmadienis, ir vėl 19.30, ir vėl laikas daiktų istorijoms. Leisiu savo pajokauti. Labai gali būti, kad daugelis gal net ir laiką skaičiuojate. Pirmadieniais ir mūsų laidos pasirodymo eterio laiku. Valanda, trumputė, siužetai trys, įdomus. Ne nusivilsti, kaip visada. Vokas šelakiniai plokšteliai iš parduotuvės parsinešti su rankenėlėmis ir užrašu. Muzikos namai, Šuce, Kaunas, Laisvės alėja ir skaičius. Prieškaryje Lietuvos Respublikoje buvo prekiaujama ne tik muzikos instrumentais, ne tik radio aparatais, ne tik patefonais, bet ir garso įrašais, plokštelėmis. O kad turėtume savo nacionalinę pramoginę muziką, reikėjo turėti ir savo pramoginės muzikos atlikėjus. Mūsų istorija apie muziką prieškario Lietuvoje. Dabar matote mane žingsniuojantį laikinąją sostinę. Bet kažkodėl girdite polonezą. Ir dar regite poną Tadą. Mes, kaip ir nekart anksčiau, taip darome turėdami labai aišku tikslą. Paklaidinti jūs. O galiu šitą Šabaniauską galim paklausyti, kaip va, į 30 metus jūs gražins Šabaniauskas. Opa, net krūpst. Taip čia senas iš karto, jau įrašas toksai, nu, jo nelabai nenušveisi, nei nieko, čia jau ta plokščia. Labai gerai. Kokia va. Va, va. Va. Gali versalį? Super. Taigi, ponios ir ponai, gal į versalį? Štai kaip greit. Keli akordai ir peršokome į tarpukario Kauną. Kiekvienas mūsų valstybės raidos tarpsnis gali būti identifikuojamas ne tik per svarbius įvykius. Jų fone visuomet yra muzika. Tad Adomo Mickevičiaus sukurtą poną Tadą palikome suktis polonezo ritmu. 18-19 amžių sanduroje šis šokis buvo tapęs bene vienu populiariausiu visoje Europoje. Mums jis primena ne tik kunigaikščių Oginskių Rietavą, bet ir griūvančią abiejų tautų respubliką. Tokia Lietuvos istorija natomis. O tarpukario lengvosios muzikos istoriją pradėsime nuo 1918-ųjų. Nors ir praradus Vilniaus miestą, ima kurtis jau nepriklausomos valstybės kultūrinis gyvenimas. Į Kauną tapusi laikinąją sostinę, sužinoti, ar tikrai lietuviško humoro pionieriumi tada spaudoje tituluojamas Danielius Dolskis buvo nedraugiškos valstybės šnipas, grįšime netrukus. O kaip tada skambėjo nuo mūsų valstybės atplėštas Lenkijai priklausantis Vilnius? Įsivaizduokit, 20-ieji metai, 21-ieji metai, nu, čia krizė giliausia, aišku. Bet jau tada buvo diskusijos, kaip čia atgaivint kultūrinį ir muzikinį gyvenimą. Buvo 10 kartų rodoma Kalmano Geišt. 21-ieji metai, tai lyg tai tada nu, ne operečių laikotarpis, bet tai buvo. Ir jau tada kūrėsi tos muzikinės scenos. Žinot, labai sunku pasakyti, kas skambėjo, todėl kad kita muzika skambėjo, aišku, pavyzdžiui, Štralio kavinėse arba ten George viešbutį, o kita skambėjo, nu, pavyzdžiui, teatruose, kurie kūrėsi jau 20-ųjų metų pabaigoj. Vilniečiai labai mėgo operetės. Ir kritika, pavyzdžiui, kritikavo, kad čia tos operetės buvo ne aukštam lygi, o žmonės eidavo, žmonės norėjo klausyti to, nu, gal to lengvesnio repertuaro, kad laikai buvo sunkus, sunkmetis buvo vis dėlto.
Prieškario Vilniuje veikė ir vargodininkų mokykla. Konservatorija, veikė chorai. Buvo labai populiarus profesionalių atlikėjų choras Echo, Aidas. Verta pažymėti, kad buvo metų, kai įvairių chorų koncertai vykdavo net 2-3 kartus per mėnesį. Chorinio dainavimo tradicijos Vilniuje tikrai yra gilios. Man personaliai tarpukario Vilnius asocijuojasi su Hanka Urdonufna. Urdonufna tai buvo Grafo Tiškevičiaus žmona, pani Tiškevičiova, kuri, tarp kitko, Vilniui buvo, kartu su ją buvo Mečislav Fok. Jie liutniai pasirodė, dainavo. O liutnė tai buvo vienas iš teatrų, viena iš scenų Vilniaus. Deja, tragiškai baigėsi Hankos Urdonufnos gyvenimas ir likimas, todėl kad ji buvo areštuota NKVD, išvežta į Sibirą. Bet suprantat, Hanka Urdonufna tikrai buvo viena iš populiariausių ir ta melodija Miloš ti všisko vybači, meilė tau viską atleis. Lygiai tas pats kaip paskutinis sekmadienis, nu čia lietuviams pažįstamas, bet ta ostatnia nedžėlė, tai buvo Fok, Mečislav Fok. Ostatnia nedžėlė, dzišiai šiandien rozstaniemy. Kuris Vilnių kaip kviestas atlikėjas jau buvo su choru Dana iš Varšuvos. Ir jos buvo gyvos, tos dainos, dar po karo, po antro pasaulinio karo. Tačiau per šį 20 metų trukusį Lenkijos valdymo periodą, vadinama ir okupacija, galimybės klysti lietuviškai muzikai nebuvo palankios. Tokios muzikos beveik nesigirdėjo radijoje, koncertų salėse. Tačiau Vytauto didžiojo gimnazija tuomet buvo lyg slaptasis lietuviškos muzikos bastionas. Čia veikė ne tik mokinių choras, simfoninis orkestras, bet ir neoficiali muzikos mokykla. Visai kitokia situacija tuomet buvo Kaune. Opera karaliavo. Ir opera šio požiūriu buvo tikra karalienė. Na, žinoma, ir drama. Ir dar nepamirškim, kad tų erdvių iš tiesų ir nebuvo. Teatras ir buvo ta kultūros bastėja, kurioje turėjo jau tam tikrų metų sutilpti drama, opera, baletas, operetė ir dar simfoniniai koncertai ir minėjimai valstybiniai. Taip kad teatras tikrai buvo toks perkimštas, sakykim, tų įvykių. Bet šalia karaliavusios operos ir teatro Kaune itin ryškiai ir spalvingai gyveno ir mažoji scena. Aš manau, kad Kaunas tarpukariu buvo pašėlęs. Net nebejoju to, kad buvo tikrai labai aktyvus naktinis gyvenimas. Ir nėra jokios paslapties, kad Kaunas tarpukariu buvo tikrai laisvės alėja, buvo pakankamai hedonistinė vieta, kur galėjai gerai praleisti laiką. Vienas iš tų dalykų man apie Dolskį ir patinka žmogus, kuris linksmino Kauną, kaip daug kas jis reiškia, tai kad jisai toks, sakykime, geros nuotaikos ambasadorius buvo vienas ryškiausių turbūt tuo metu Kaune. Antanas Šabaniauskas, tai jisai turėjo šiek tiek mažesnių rolių operoj ir kartu chore dainavo. Bet kas įdomu, kai teko žiūrėti tos operos dienynus, kur būna fiksuojama, kas atėjo į repeticiją, kas praleido, kas pavėlavo, tai Šabaniauskas nekarta buvo praleidęs, pavėlavęs. Žodžiu, aišku, kad jis dalyvavo tam, sakykim, tokiam vėlyvo vakaro gyvenime. Tarptų dainininkų buvo ir Antanas Dvarionas, labai gražų balsą turėjo. Ir sakyčiau, čia vėlgi vertybiniai dalykai, matyt, tokie aukšti reikalavimai buvo keliami. Ir tiem orkestrėlėm, ansambliam, ir juk ką čia bejoti dėl Pomeranco, sakykim, ar Hofmeklerio išsilavinimo. Jie turėjo, kaip sakyti, tokį patį išsilavinimą, tik pasuko šiek tiek kitų kelių, kuriame tikrai mažai rasime kažkokio tokio, tokio neskoningo salsvumo. Rasim gal daugiau humoro, gal daugiau kažkokios tai tikrai pramogos tokios. Tuometinio klubo atitikmuo tai buvo tos vietos, kur galėjai išgirsti gyvą muziką, bet
nebuvo muzika tik gyva, nepamirškim, kad tikrai dideliais tiražais buvo leidžiamos plokštelės, jos buvo įrašinėjamos Lietuvijai, kurie įrašinėjo ir Berlyne, ir Jungtiniai karalystiai, ir tam pačiam Kaune irgi buvo tų plokštelių įrašyta. Čia, žinokit, gal net ne plokštelės buvo dedamos, nors čia rašo, kad Odeonas. Čia yra Odeon, tai yra įrašymo firma. Čia kaip Čikago namai, taip. Bet tai čia yra Amerikos ir čia kitas laikotarpis. Bet tais laikais Lietuvoje buvo firmas Odeonas. Ir dar va, čia ne vien, tik čia yra muzikos čia namai. Ir instrumentus. Čia ir instrumentai, taip. Bekštainus pardavinėjo. Taip, ir čia aparatus. Galėjo kažką nusipirkti. Bet čia buvo, žiūrėkite, kaip išlyka, matosi. Plokštelės buvo intensyviai leidžiamos ir perkomos. Odeon ir Columbia. Dvi įrašų studijos, bene pirmosios Kaune, ėmė daryti mūsų estrados atlikėjų įrašus atsivežusios modernios naujos technikos. Rusijos imperijos provincijos miesto statuso šešėlis pamažu blėso, naujos pasilinksminimo vietos jau siūlė ir kokybišką pramogą. Septintajame rojuje, nuostabu, mūsų susitikimas tango. Sutemų daina tango. Marytė Melinakė, man ta labai patinka. Tik tau Rio Rita, Foxtrotas. Rio Rita, aš atsimenu iš įvairių filmų. Bet čia galbūt tai koks čia nors taip vadinamas koveris. Jo. Tai čia Rusai buvo pridaidė. Nes jau matyt pokarių, kur atsirado. Taip. Ir, o, čia ir viskas čia Antano Šabaniausko. Jaunystės meilė. Kodėl neatėjai? Foxtrotas, kodėl netėjai, man tas patinka. Čia yra Danieliaus Dolskio plokštelė, kurioje yra įrašytos dvi dainos. Trečios klasės vagone ir nakties traukinio kontrolė. Tai čia yra maždaug apie 30, sprendžiant pagal etiketę, yra maždaug apie 30 metai. Viską mačiau ir visur važiavau. Visam pasaulį aš visų tautų gražolės pažinau. Dolskis į Kauną atvyksta, bijau sumeluoti, man atrodo, 1929 metais. 31 metais nuo ūmaus plaučių uždegimo po koncerto išėjęs į lauką, atsigerti alaus, sukniumba ir per 4 dienas praranda gyvybę. Tai laiko tarpas yra tikrai labai nedidelis, pagrindinės vietos, aišku, yra tos pačios žemiausios Versalis ir Metropolis. Daniel Broit. Toks tikrasis šio kompiliacijos meistro, nemažai įrašų turėjusio kartu su žymiuoju Kaune, suburtu litvakų brolių Hofmeklerių orkestru vardas. Jis buvo vedęs aktorę Olgą Čechovą, Rusijos šnipę, o mirė turėdamas Graikijos pilietybę. Vytautas Venskus, žinomas muzikologas, tikrai turime ištrauką iš jo dienoraščio. 1989 metų birželio 6 diena, antranis. Pavakariai Žemaitės paminklo skvere sutikau Julių Butėną ir pakalbėjau apie Danielių Dolskį. Jis papasakojo, jam tai buvo sakęs Augustinas Gricius, kad 1931 metais Dolskį turėjo areštuoti kaip TSRS šnipą, bet laimiai jis spėjo numirti. Bet mano akimis tai yra pirmas alternatyvios muzikos kūrėjas Lietuvoje, nes tuo metu mes turime valstybės teatrą, kurį proteguoja pats mūsų valstybės vadovas, ir ta mažoji sena, jinai buvo vienintelė alternatyva, o antrais yra tos, sakykime, sceninės komedijos, ką mes dabar jau angliškų terminų vadiname stand-up komedija. Pradininkas Lietuvoje, nors pats buvo nekalbantis lietuviškai, gimęs Vilniuje, bet nekalbėjo lietuviškai, bet atvykęs į Lietuvą, čia išmokęs pirmasis pradėjo pasirodymus lietuvių kalba su akcentu, bet lietuvių kalba tam, kad tuo metu vietinis elitas, ta valdininkija, kuri buvo pakankamai stipri ir pakankamai hedonistiškai nusiteikusi tarpukariu, galėtų lengviau suprasti ir lengviau mėgautis tuo, sakykime, entertainment business. Mažoji scena su didžiaja kartais pasistumdydavo. Pavyzdžiui, operetes labai kritikavo režisierius Juozas Miltinis. Atlikėjų meistriškumas buvo ugdomas ir Klaipėdos muzikos mokykloje, kurią jos įkūrėjas, kompozitorius Stasys Šimkus, tuomet užsispyręs siekė vadinti konservatoriją. Muzika sklido visur ir kino filmuose, nors iki pat 1927-ųjų jie dar buvo nebylus. Kino teatruose improvizuodavo pianistai, taperiai.
Kultūrinė ir ne tik optimistinė Kauno transformacija, įvykus šiam miestui tapus laikinąją sostinę, nesvetima buvo ir kitoms naujųjų Europos valstybių sostinėms 20-ojo amžiaus pradžioje. O vėliau, jau niūriu, tamsiu sovietmečiu, tas skambantis miestas tapo mus palaikiusio valstybingumo prisiminimu. Ir netgi įvyko taip, kad paskutinis valstybės teatro spektaklis jau ant nosies buvo sovietai, įvyko kaip tik būtent operetės spektakliu, tiksliau atsisveikinimas. Ir viena iš tada ant scenos buvusių dalyvių, ponė Salomėja Nasvytytė Valiukienė, irgi to meto operetės trupės narė, sakė, uždanga nusileido, visi verkėm, kiek kas galėjom, žodžiu, nes nežinom, kada ir kaip dar sykį. Čia, man rodos, yra pagrindinis toks visais laikotarpiais kova tarp formos ir turinio. Visi draugė kūrė tą turinį ir, sakyčiau, net ir, pavyzdžiui, tie restoranai ir ten besirenkanti tikrai ir ta meninė bendruomenė, labai daug jų ten rinkosi. Tik tai gal labiau bohemiškesnė bendruomenė. Ji turbūt irgi tokį diktavo toną, bet, sakyčiau, ta dermė, ji dar ilgam va paliko pėdsaką, ypač toj jau, sakykim, didžiosios to sovietmečio okupacijos pradžioje tai pasilikusiai kartai, kuri vis dėlto žinojo, kas pirmiausia, kas yra tas, ta pagalba, tas prieglobstis nuo blogų minčių, nuo didžiulio liūdesio, kad menas, kaip sakyt, tik jis tuo tarpu gali brėžti kažkokią perspektyvą į ateitį. Kelkim, daužkim taurę vyno, gerkim laimės taurę pilną. Ei, užkim padainuokime, juk nenorint reikės mums pasen. Vienas svarbiausių man Vilniaus dalių – tai Šnipiškių rajonas. Štai šitos žvakidės, kurios matote, rastos tenai. Daugybė knygų už mano nugaros rasta ten. Mažų, bet reikšmingų artefaktų taip pat turiu daug iš šito Vilniaus rajono. Jis greunamas, jis keičiasi. Jisai nyksta senasis ir gimsta visai naujų pavidalų. Mūsų pasakojimas apie į Neries dešinį krantą perkeltą Vilniaus miesto administracinį centrą, pakeitusi Šnipiškių veidą. Jau būna, kad grįžtame prie temos, nes dėl laiko tėkmės ir įvairių pokyčių ji ar jos atskleidimas neįtikėtinai pakinta. Sunku patikėti, kad vadinamasis kaimas Vilniaus centre vos per 4, kiek daugiau 5 metus pakito neatpažįstamai. O buvę tikri miesto užkampiai šiandien tapo žydinčių sodų. Gerai žinoma, kad Šnipiškėse veikia net keletas cechų, gaminusių plytas, koklius, pavyzdžiui, ir keistų pavadinimų Malčik Spalčik. Tai lėmė ir čia vietoje kasamas molis ir tyvuliuojantys ežerėliai. Stebuklai! Ir jis pradingo džiunglių tankmėje. Žinoma, kad visai prie Šeškinės ozo, kuris yra dabar atskirtas 4 juostų gatve, buvo kasamas molis. Gerai, kad nebuvo nukastas pats ozas, kuriame molingo dirvožemio taip pat pakako. Būtent dėl šios priežasties Šnipiškėse ir klestėjo keramikos pramonė, plytų gamyba, koklių gamyba. Buvo čia žiedžiami ir įvairūs indai, ir visa tai veikė iki antrojo pasaulinio karo. Už nugaros matomas pastatas iškilo visai neseniai. Jo vietoje, to, kuris arčiau, stovėjo antrajame trečiojo dešimtmečio pradžioje pastatyta pirtis. Labai įdomu, kad lenkiškajame Vilniuje, kur lietuviškai kalbančių iš tikrųjų buvo nedaug ir oficialiai ir realiai, šios pirties savininkas buvo ponas labai gražia pavardė – Paukštys. Pirtis aptarnavo šios Šnipiškių dalies gyventojus. Jos jau senokai nebėra.
Šnipiškės Vilniuje man vienas nuostabiausių pavyzdžių, kaip sparčiai kinta mūsų supantis pasaulis, kaip sparčiai keičiasi mūsų sostinės veidas. Ir tiesą sakant, dar labai malonus pavyzdys, nes gerų praktikų, gerų emocijų šiame rajone yra ženkliai daugiau kaip prastų. Gyvenimasgi nebūna juodas ir baltas, jisai spalvingas, įvairus, mirguliuojantis, tokios yra ir Šnipiškės. Dar ačiū Dievui yra išlikę fragmentų senųjų, kurie taip mėli nostalgikams, Vilniaus istorijos mylėtojams ir tikriausiai jų išliks. Žinoma, pagerėjo buitinė, urbanistinė situacija. Žmonėms čia tapo gyventi gražiau, geriau, patogiau ir įdomiau. Ir tai ne vien tik žodžiai, o tikra tiesa. Dar visai neseniai, tik prieš keletą metų, darėme siužetą apie šią Vilniaus dalį. Šiandien tas siužetas jau šiek tiek kitoks. Kas lemia, kad vienos miesto dalys keičiasi nuosekliai, o kitos tarsi užmiega letargo miegų, o vėliau vystomos žaibo greičiu. Svarbiausia šiam rajonui yra tai, kad jisai išgyvena lūžį, susijusi su lūžiu Vilniaus miesto centro vystymėse. Tai yra savivaldybės administracijos pastatas. Buvo pirmasis žingsnis, tai yra pereiti su universalia paskirtimi į kitą Neries pusę, patraukiant paskui save verslus, kurie tuo metu spaudė ir net kėlė pavojų UNESCO pasaulio paveldo teritorijai, tam, kad kurti naują miesto dalį, kurie yra pakankamai erdvės plėtrai ir kuri nestelbtų vertingo paveldo. Taip prasideda šita vieta. Ir visuotinė lietuvių enciklopedija dabar apie tai rašo, kad šiuo metu Šnipiškės yra svarbiausių miesto, administracijos ir verslo pastatų arba telkimosi zona. Ir kas įdomiausia, taip pat ir kadastro įmonė Vilniaus ir Lietuvos. Toje kadastro įmonėje saugomose dokumentuose be abejonės nepakito vertingųjų Šnipiškių statinių Švento Rapolo bažnyčios, Jėzuito vienolyno ar Žaliojo tilto adresai. Šis tiltas ir lėmė Šnipiškių svarbą. Atvingiavęs iš Rygos, Ukmergės, kelias tiltų jungė priemiestį bei sostinės centrą. Šnipiškių pavadinimas kilo nuo pirklio Povilo, gal greičiau Pavelo, Šnipo valdų gautų dar prie Lietuvos didžiojo kunigaikščio Vytauto. O tiltas perstatytas daugybę kartų, pokyčių neišvengė ir šiandien. Šnipiškės buvo reikšmingos ir savo karinę gynybinę svarbą. Čia ir Prancūzijos imperatorius Napoleonas rengė savo kariuomenės dalinių apžiūras. Šitas rajonas savo kelią pradėjo 16 amžiaus viduryje. Tapo miesto dalimi, kada buvo pastatytas žaliasis tiltas, medinis, nelabai patvarus, bet vis tik tai pakankamas tam, kad čia judėtų kariuomenės. Ir 17 amžiai būtent per čia buvo puolamas Vilnius. Didžia dalim, kaip aprašo metrašiai, ir deginamas ir niokojamas lygiai per čia buvo iš miesto bėgama. Tai šita teritorija yra liūdna savo likimu ir galbūt tai kažkiek įtakojo tai, kad jinai yra tokia, liko tokia neišsivyšiusi. Įdomu yra tai, kad, kaip kalba istorikai, kad tarkim, net Napoleonas čia atvykęs, galėjo būtent šitoj teritorijoje kažkur kirtus Rapolo bažnyčią, einant vat, Ukmergės gatvės ašimi, kažkur čia buvo pratybų laukas, kur galėjo kareiviai, didelis kiekis kareivių užsimti pratybomis. Tai liūdė, kad iš tikro vietovė buvo menkai apgyvendinta, menkai urbanizuota ir buvo pakankamai vietos tokiems užsiėmimams. Pažvelgę į senas nuotraukas teritorijose prie išlikusio sporto rūmų pastato, praeityje čia buvo senosios žydų kapinės, išvysime kareivines, kitoms karinėms reikmėms pritaikytus plotus, sielių sankaupas. Kiek aukščiau įsikūręs savitas ir unikalus rajonas Piromontas, savo vardu sietinas su Vitebsko vaivada Pyru. Jis čia pasistatydino rūmus 18 amžiuje. Teritorija, rūmų likučiai ir davė pradžią gatvėms, kuriuose gyveno daugiausiai Rusijos imperijos karininkai, kiti kariniai tarnautojai. Šnipiškės buvo tapę tarsi savotišku imperinės Rusijos kariniu miesteliu. Po sukilimo, kurį numalšino Vilniaus generalgubernatorius Michailas Morovjovas, vadintas Koriku, čia šioje teritorijoje buvo įkurtos net trejos kareivinės. Šalia kūrėsi kariškių šeimos, gimė vaikai,
Susiformavo poreikis dvasiniam gyvenimui, vaikų lavinimui. Taip netoli dabartinio Kalvarijų turgaus atsirado ortodoksų bažnyčia, cerkvė, mokykla. 1895 metais buvo pastatyta Stačiatikių bažnyčia, pavadinta Archangelo Mykolo vardu. Bažnyčia įdomi tuo, kad jie už karto buvo projektuota kaip bažnyčia mokykla. Šiame amatininkų ir vidurinės klasės miestiečių bei kariškių gyvenamam rajone kariškiai gyveno dėl paprastos priežasties. Jau Rusijos carinės okupacijos laikų nuo 19 šimtmečio vidurio, taip vadinamam šiaurės miestelyje arba karo lauke, vajenoje polė, buvo didelė karinė bazė, todėl kariškių čia gyventa labai daug. Ne kareivių, o puskarininkų ir karininkų išliko nuostabių detalių, kurių nerasime jokiam kitam Vilniaus rajone, o gal jokiam kitam Lietuvos mieste. Štai pavyzdžiui, pasiekė mūsų laikus prieškario Vilniuje, Lenkijos valdovom Vilniui, privalomas gyventojų sąrašas ant namo sienos. Nemažiau įdomus elementas – iš metalo sulankstyta konstrukcija trim vėliavom įkišti. Tai nesovietinių laikų reliktas, kur turėjo būti Sovietų Sąjungos, Sovietų Lietuvos vėliava ir kokia dar. Jokios. Tai yra ženklas iš carinės okupacijos laikų. Dar vienas ryškus ir skirtinis Šnipiškių bruožas – Kalvarijų gatvė, buvusi tarsi piligrimų judėjimo arterija, jungusi miestą ir tuometinėme užmiestyje įkurtas Kalvarijas – Kristaus kančios prisiminimų stotis. Šiandien didingų procesijų tradicija, aišku, sunykusi. Aš nežinau, ar religinė arterija verta įvardinti komunikacinį kanalą. Dėl to, kad religija, šiuo atveju vienuolynas ir tas kompleksas, kurį pastatė Verkiuose, tikslas buvo atsitraukti ir jisai ko gero buvo satelitas Verkių dvarui, kuris yra kaip ir numatyta medžioklės ir toliau nuo miesto suformuota valda su unikale savo paskirtim, bet niekaip nesietina tuo metu su miestu. Už tai to ryšio aš nevertinčiau kaip kažkokio, tai priešingai, jis dabar atsirado jau mieste Verkiai, jau yra beveik miesto dalis, nebeveik, o yra. Ir tuo prarado savo unikalumą, nes jos unikalumas buvo būti atkampiai ir nepriklausomai. Dar apie religinius objektus Šnipiškėse. Unikali, įdomi, pakitusi, bet tebeesanti sunykusių žvejų kapų koplytėlė šiandien tarnauja armėnų krikščionių konfesijos religinėms reikmėms. O dabar kviečiu pasivaikščioti tomis vietomis, kurios jau liko tik mūsų atmintyje ir laidos įrašuose. Tikrosios Šnipiškės. Aprašytos visose vadovuose po Vilnių. Medinės, ornamentuotos, su tikrais gyventojais. Tu jų to jau irgi neliks, ačiū Dievui, Giedraičių gatvėje šitos architektūros mes dar sutiksime. Tipingo 19 šimtmečio architektūros vaizdo kitur Vilniuje jau pasigendame. Konkelės įstiklintos, ornamentai, emaliuoti numeriai, visa tai dar šiandien čia aptinkama. Galime jausti 19 šimtmečio pabaigos, 20 šimtmečio pradžios dvasę. Net ir gyventojai, autochtonai, primena tada gyvenusius žmonės. Koks atsiprašant šlapimo kvapas. Ar išties šis tarsi kaimas mieste nebuvo architektūriškai vertingas? Žvelgiant į ilgesnę laiko perspektyvą atgal, tai yra vis tik šita miesto dalis dėl paprastos priežasties tiltas, kuris nuolat buvo persatomas, kuris griūdavo ir tai buvo galiausiai upė, tai yra ta riba, kuri atkirto dešinį krantą nuo miesto centro. Ir už tai čia, jeigu pasižiūrėkime tą likusį užstatymą 19 amžiaus, okei, 18 beveik nėra, tai mes matome, kad yra tuščia. Akivaizdu, kad tai yra plynas laukas, vertingų pastatų, kurie turėtų rimtus urbanistinius pagrindus, tai yra mūro pastatai, su išliekamąja verte, vienokia ir kitokia. Nieko to dar prieš 150-200 metų čia nebuvo, apart Rapolo bažnyčios ir vienolyno. Tai reiškia, kad visa šita vieta yra gana vėlyva. Tai buvo priemestiškai apleista teritorija, ko nepasakysi nei apie Žvėryną, nei apie Antakalnį. Pasikeitęs, bet neišnykęs, dunkso ir Kalvarijų turgus, kadaise vadintas Arklių, net Dzeržinskio nuo šalia ėjusios gatvės vardu. Jame, aišku, buvo parduodami ne tik gyvūnai. Aplinkui glaudėsi kalviai, račiai, vežikai. Atradimas. Atradimas iš tikrųjų. Truputį dabar ta mano reakcija tokia pastiprinta. Tai, ką ir sakiau. Namas priklausė žmogui pavardę Šalina.
Reulė Konski ir žmonių pavardės. O dar įdomiau, kad panašu, jog tai yra ne tik vinių, bet ir kulkų žymės. Nuostabu. Daugeliškių gatvės ir nežinomo skersgatvio sankirtoje namas jau spaudžiamas naujų statinių su čerpiniu stogu. Įdomus tuo, kad jisai jungiasi su ūkiniu pastatu. Kadangi jau dabar tolimai 75 metais esu to namo prieigose naršęs, galiu drąsiai teikti ir argumentuoti, tai buvo vežiko namas. Esame radę su kiemo draugais fajetono likučius ir rogių likučius taip pat. Antrinių žaliavų surinkimo punktas. Labai svarbi, ypač tokioje pusiau kaimo vietovėje vieta. Čia buvo superkama stiklo tara, bet buvo ir atskiri stiklo taro supirkimo punktai. O svarbiausia, čia galėjai priduoti makulatūrą, reiškia visus nereikalingus popierius, kaulus, nežinau, už kurių gaudavo, gal, kadangi tekdavo maistą ruošti iš kaulų, jų likučius galėjai priduoti. Skudurus ir visokias kitokias atliekas. Plunksnas, kailius, šerius ir kitokius neįtikėtinus dalykus. Įdomiausia, kad antrinių žaliavų surinkimų punktų darbuotojai ir vedėjai tikrai gyveno puikiai, patikėkit. Nors įeiti į tų laikų tą patalpą, bent man vaikui būdavo labai baisu. Klaiku. Šnipiškės ir šiandien ryškus miesto paradoksas, kur susitinka 21 amžiaus modernybė ir 19 šimtmečio prastuomenės gyvenimo būdas. Šiandien mes turime šitą teritoriją kaip labai kontroversišką miesto vietą, kur susipina tas pats 19 amžius su 21, nežinau, čia tokia didžiausia pažanga arba bent su pastangom į ją. Bet taip, turime nuostabią infrastruktūrą ir tuo pat metu visiškai, nežinau, 19 amžiaus kiemus su atitinkama higienos infrastruktūra, kuri, nu, kuri yra turbūt mūsų miesto to tokio netolygaus vystymosi vienas iš ženklų. Tai aišku ne vienintelė vieta mūsų sostinėje ar mūsų šalies miestuose, kur yra vandens kolonėlių, kur yra medinių tualetų miesto centre. Taip, daugeliui, net ir mums patiems, tai šiandien egzotika. Gal ir gerai, kad jos šiek tiek yra išlikę. Kita vertus, mes turėtumėm suprasti, kad pokyčiai yra neišvengiami. Man, kaip tų istorijų vedėjui, kai kada ir liūdna, kad tas miestas, kuris yra mano vaikystės, mano jaunystės miestas, taip sparčiai keičiasi. Ir džiaugiuosi, kad spėjau rasti įvairių artefaktų, įvairių objektų, įvairių daiktų. Ir mūsų laida spėjo užfiksuoti vaizdus, kurie, dar prieš keletą metų sakėm, o šiandien dar kartą galim patvirtinti, taps ir tampa tik istorija. Miestai gyvi, kaip ir žmonės. Keičiasi, vystosi, sensta. Kas dabar prisimena, pavyzdžiui, kaip atrodė Paryžius iki 19 amžiaus pertvarkų, o medinis Londonas? Gerai, kad išlieka prisiminimai apie praeitį ir mūsų ir jūsų gyvenimą. Mano rankose meno kūrinys, vertingas meno kūrinys. Rodome jį ne visą. Tai moters torsas. Kadangi mūsų žiūrovų tarpe nebejotinai yra ir jaunosios kartos žmonių, kurie dar žmogaus anatomijos, tegu ir stilizuotos, nepažįsta. Todėl, sakome, svarbus šis kūrinys dėl to, kad tai yra Stasio Ušinsko darbas. Mūsų siužetas apie įdomų, unikalų, universalų, ypatingai talentingą Lietuvos kūrėja. Kas galėjo pagalvoti, kad po 90-mečių, žiūrėdami į prieškario laikų kadrus, didžiuodamiesi, kalbėsime apie genialumą. Kad savo kultūros istorijoje turėsime tokio masto pripažinimą, tokio ryškumo kūrėją ir sykiu tokio dramatiškumo istoriją. Tikrai sunku pasverti, kam išbandymų likimas atseikėjo daugiau. Mėtytam ir vietytam dailininkui Stasiui Ušinskui ar kvailų santvarkų ir tiesiog buities niokotai jo kūrybai. Jis buvo į Pakruojį nuvežęs daug darbų, sudėjęs troboj, o karo metais, kad stogas liko kiauras,
ir vanduo bėgo, tai jo mama drobė miškalę lubos stogą. Tai todėl Ušinsko tapybos yra likę maža. Akmenskaldžio sūnus iš Lietuvos Latvijos pasienio pasiekė tokias aukštumas. Manyčiau, kad profesorius Stasys Ušinskas, kaip ir Vytautas Kairiūkštis ir Mikalojus Konstantinas Čiurlionis, yra trys mūsų 20 amžiaus pirmosios pusės genijai. Jie priklauso dailės aukso fondui. Auksinė ne tik Stasio Ušinsko tapyba. Jo 1938-aisiais sukurtas žavusis Storulio sapnas bei filme naudojamų marionečių brėžiniai laikomi nacionalinė Lietuvos kultūros vertybė, yra įrašyti į UNESCO pasaulio atminties programą. Storulio sapnas – pirmas lietuviškas animacinis garsinis lėlių filmas. Vos sukurtas, kelis kart buvo parodytas Jungtinėse Amerikos valstijose, nedaug trūko, kad lietuviškos marionetės būtų išgarsėjusios visame pasaulyje. Stasio Ušinsko lėlėmis susižavėję prodiuseriai Hollywood'e 1939-aisiais autoriui Kaune buvo pateikę užsakymą sukurti Anderseno pasakos Lakštingalą ekranizaciją. Tačiau sovietinė okupacija, o netrukus ir nacių okupacija, vykstantis antrasis pasaulinis karas, sumanytus darbus sužlugdė. Jis turėjo pasiūlymų ir iš nacių valdžios, jam reikėjo užnugarių pramogų. Ušinskas nesutiko nieko daryti su lėlėm. Nu, jis saugojo ir planavo ir tikėjosi, jis gyveno viltimi, kad ir po karo ta veikla atsigaivins. Po karo beje tos lėlės irgi patyrė didelį sukrėtimą, nes tas regis 46 metų potvinis, kur buvo užpylęs visą Kauną ir tikrai daug žmonių nuskendo labai taip toliau ir buvo apsimta dirbti, Ušinsko ir tos lėlės nukentėjo, bet ten braidydami su seserim tos kūrinius išgelbė. Storulio pirštai yra pagaminti iš senų vaikiškų guminių čiulptukų. Storulis puikiai mirksi. Kūnui buvo naudojama papjė-mašė, yra medinių detalių. Įdomi detalė tai, kad jis akims naudodavo stiklą. Katinėlis turi mirksinčias akytes, jos užsidega, čia jis išsimontuoja, čia įsideda veikianti baterija ir tuomet akys žiba, kaip tikro katino. Lietuvos teatro muzikos ir kino muziejuje saugoma 15 dailininko Ušinsko marionečių. Dar kelios, kiek žinoma, yra privačiose kolekcijose. Arkliukas, katinas, dainininkė, geras tipas, bjaurus tipas. Beveik prieš 90 metų jauno dailininko Stasio Ušinsko sukurtos lėlės stulbina modernumu. Jos unikalios savo konstrukcija 1940 metais, būtent šita lėlių konstrukcija yra užpatentuota Amerikoje. Ši lėlė gali keisti mimiką, keliant jos antakius. Pirštai vat, pagaminti su tokiom spiralėm, kas irgi leidžia jiems judėti. Jisai, tas personažas, tas bjaurus tipas, yra panašus į Stasį Ušinską, koks jisai buvo gyvenimo pabaigoje. Kaip jisai sugebėjo numatyti, vyksta tas Doriano Grėjaus efektas. Iš tikrųjų, moka numatyti, kaip tas personažas atrodys po 20 ar 30 metų. Tai jis tokį save ir pavaizdavo. Savo kūrybui galiu pasakyti, pastatau uždavinį. Žmogus. Ir jį visuomet beveik pirmoje vietoje naudoju. Tai vienas iš paskutiniųjų dailininko Stasio Ušinsko interviu. Į sovietinės televizijos klausimus suprantama, atitinkamai išlankstyti ir pašnekovo atsakymus. Kad sukurti mūsų tarybinį žmogų yra sunkus uždavinys, atvaizduoti jį. Taip, kad žiūrėtai jas matytų, nors į paprastam portretį darbininkų, ką jis siekia, kokios jo rankos, kokios jo, žinot, siekimo principai. Praėjus metams po šios laidos Stasys Ušinskas išėjo amžinybėn. Liko genijaus legenda ir iki šiol neįminta myslė. Kaip šitaip gausiai visoks galėjo būti vienas ir tas pats žmogus?
Profesinėme gyvenime lėlininkas, tapytojas, novatorius, vitražistas, pagristai vadinamas Lietuvos vitražo tėvu. Čia jo įspūdingi darbai mažoje Kristaus prisikėlimo bažnyčioje Kaune. Šventovę puošia net 11 profesoriaus sukurtų vitražų. Be to, Stasys Ušinskas dar buvo ir scenografas, ir kostiumų dailininkas, ir autoritetingas pedagogas. O štai artimųjų rate nuo jaunystės kompanijų siela, linksmų istorijų pasakotojas, įtaigus fantazuotojas ir nuostabiai žavus melagis. Taip, jis mokėjo būti ir toks, sykį duodamas interviu vieno laikraščio žurnalistams, dailininkas emocingai ir įtikinamai papasakojo neva istoriją, kaip jį plaukiantį laivu į Ameriką pagrobė piratai. Net susigraudino. Sakė laimę, kad liko gyvas. Žurnalistai, žinoma, išspausdino rimtą straipsnį. Bet spėkite, ar buvo jame bent grūdelis tiesos? Su jumoro jausmu ir nemėgstantis rutinos ar pasikartojimo. Dėl to, kad jeigu jam tenka vieną ir tą pačią istoriją pasakoti kelis kartus, tai kiekvieną kartą ta istorija būna kitokia. Mama tai sakydavo, kad jis ir pats ir nežino, kaip ten buvo iš tikrųjų. Jis kalbėdavo žurnalistam, tai mama už kampo virtuvėje juokdavosi. Šitą aš labai gerai atsimenu. Nu, neįdomu kasdienybė, rutina ir reikia kurti. Tai šitas yra labai charakteringa. Ir bet kokia, be abejo, būtis kasdienybė, tai čia visai ne jo sritis. Absoliučiai, ko jis ėmėsi, ėmėsi maksimaliai. Tada galima sakyti, kad vitražai buvo jo didžioji meilė, tapyba buvo didžioji meilė, scenografija didžioji meilė, viską. Ką jis darė, ėmė iš pašaknų, iš pagrindų ir tas jį labai matyti ir suartino su Mstislavu Dobužinskiu, nors dvigubai jaunesnis už jį žmogus, bet buvo du bičiuliai. Jo kostiumai yra fantastiški. Man yra turbūt tokie labiausiai pritrenkiantis ir darantis įspūdį balio dvariono baletui Piršlybos, kuris sugebėjo modernizuoti tautinį kostiumą iki maksimumo, iki tokio svaiginančio grožio. Jis buvo išėjęs labai gerą mokyklą. Ir jis Prancūzijai mokėsi pas tokius autorius kaip Fernaną Ležė. Pas Ležė mokėsi tapybos ir išmokė taip vaizdą ne piešti, o konstruoti. Ir jis pasidarė toks labai įdomus, dekoratyvus, konstruktyvus autorius. Pradžioj aš gavau labai daugai, bet paskui aš pasitraukiau nuo jo, dėl to, kad jis buvo priešingas mano įsitikinimams. Pavyzdžiui, Ležė baisiai nemėgo muziejų. Jis sakydavo, nu tik ten, tai nekel kojas. Studijuok. Epocha, studijuok žmogų, studijuodamas senosius paveikslus, nustačiau, kad dailininkai, klasikai statė žmogų paveikslę, taip kaip architektas stato pastatus trijų matavimų ant plokštumos. Visą ką kompozicijos ieškau, kad žiūrovai būtų aišku, paprasta, kad jis suprastų, ką aš atvaizduoju. Stasys Ušinskas gimė 1905-aisiais daugiavaikėje šeimoje, kaime, netoli Pakruojo. Užsidirbti siekia tėvai, kaip ir tūkstančiai kitų neturtingų 20-ojo amžiaus pradžios lietuvių, gavę vadinamąją šipkartę, išplaukė Jungtines Amerikos valstijas. Prakutę po kelerių metų iš užjūrio grįžo, Stasys jau buvo paauglys. Baigęs gimnaziją Šiauliuose, jaunuolis įstojo į Justino Vienožinskio vadovaujamą Kauno meno mokyklą, iš kurios netrukus skandalingai buvo pašalintas, bet paaiškėjo, kad tai išėjo visai į gerą. Meno mokykloje buvo didelis streikas, kai studentai prieštaravo prieš valdžios norus pašalinti Vienožinskį iš vadovaujančių mokyklų, iš dėstančių. Mano tėtis visada manė, kad tai yra pats geriausias dėstytojas, ką jis daugiausiai vertino iš Lietuvos. Ir ten buvo didelis streikas ir daug Kauno meno mokyklos mokinių buvo pašalinti. Po kažkiek laiko rado galimybes ir išvažiavo tęsti studijas į Paryžių. Kaip atsitiko ir su daugeliu kitų Kauno menininkų,
Ir kas turbūt sąlygoja, kad mes čia turėjom tokį modernizmo susiformavimą. Iš ten atėjo tas žinios apie vitražą, iš tenais bibliotekos išsistudijavo teatro ir marionečių visą istoriją. Marionečių Stasys Ušinskas entuziastingai ėmėsi 1933 vasarą iškart po studijų. Kaune subūrė aktorių trupę, išmokė valdyti marionetes ir su jomis vaidinti. Po 3 metų 1936-aisiais marionečių teatras pakvietė į pirmą ir dėja paskutinį spektaklį Silvestras Dūdelį. Be Ušinsko ir nebuvo iki tol profesionalaus lėlių teatro. Štai mes ir vaidiname Ušinską profesionalaus lėlių teatro, lietuviško lėlių teatro pradininku. Silvestras Dūdelė buvo parodytas arti 60 kartų. Rekordas tais laikais. Yra įvairių dabar svarstymų, kad tas teatras tik vieną spektaklį padarė. Tai gal ir vadinkim vieną pirmo ir vienintelio spektaklio gimtadienis, nes profesionalus teatras tik tai tarybiniam laikotarpį, vat repertuarinis pasidarė. Tai yra netiesa. Todėl, kad visa, ką Ušinskas darė su lėlėm, jis suvokė ir pristatinėjo kaip marionečių teatro veiklą. Planai buvo daug didesni ir jau buvo ruošiamas kitas spektaklis, jau buvo pakviestas marionečių teatras gastrolėm į Ameriką, aišku, tai buvo lietuvių bendruomenė kviečianti. Bet kas atsitiko? Tie aktoriai, kurie vaidino Silvestrą Dūdelę, šiandien mes jau žinom kaip chrestomatinės pavardės, tai didėjai mūsų dramos artistai, Nakas, Zulanas, buvo dar toks Kalvaitis, Mažeikytė, bet Monika Mironaitė. Jie gauna pakvietimą į valstybės teatro dramos trupę. Jie tiesiog nebeturėjo laiko ir didelė dalim tas praradimas aktorių pastumėjo į kiną. Kino filmas Storulio sapnas, reikia pasakyti, nėra vienintelis, kuriame vaidina Stasio Ušinsko marionetės. Sovietinės okupacijos metais, 1961-aisiais, šios lėlės kine buvo panaudotos antrą kartą – satyrinėme filme Iš namų ir atgal. Tačiau viešai nežodeliu nebuvo užsiminta, kad marionečių autorius buržuazinės Lietuvos, kaip tada vadinta, lėlininkas Stasys Ušinskas. Juolap neminėta, kad žaviųjų marionečių idėja parvežta iš supūsių vakarų. Jis nebuvo piktas žmogus, kad pykto ant kažko tai. Ne. Jam daugiau viskas yra kaip anekdotas. Dalyvavo konkurse dovana Stalinui. Ir tą konkursą laimėjęs, jis jau liko saugus ir susilaukė daug priešų savo aplinkoje, nes kažkas ir nelaimėjo tokio konkurso. Tai buvo kūrybinis darbas, vitražinė knyga, kuris ir buvo išvežtas į Maskvą. Tai užtat jis ir gavo tą profesoriaus vardą. O po to labai triukšmingai atsisakė stoti į komunistų partiją. Iš dailės akademijos išmetė. Jisai, pačios aukščiausios kvalifikacijos dailininkas, pedagogas, turbūt vienas geriausių piešėjų per visą Lietuvos dailės istoriją. Jisai dėstė pradinį kursą architektams, pirmam kurse Kauno politechnikos institute. Ir mokė piešti kubą, mokė piešti trikampį. Jisai su savo modernia kūryba netiko sovietmečio epochos dailiai. Ramios tėkmės likimas talentingam dailininkui regis nebuvo numatęs ir asmeniniame gyvenime. Mano mama buvo jo studentė. Tiesa yra tokia, kad jis jau turėjo šeimą ir 2 mergaitės. Tai ta draugystė graži, bet truko neilgai, todėl kad mano mama išvežė į Sibirą 9 metams. Stasys mylimosios sulaukė. Kai jį grįžo iš tremties, vedė. Šeimoje gimė dukra Rasa. Šiandien vienintelė likusi iš abiejų tėvo šeimų. Stasio vyresniosios dukterys iš pirmosios santokos, dvynės Vida ir Jūratė Ušinskaitės, irgi buvo menininkės. Lygiai kaip ir dailininko sesuo Filomena Ušinskaitė, žinoma vitražistė. Beje, iš brolio daugiausia ir išmokusi šio meno.
Marijos portretas čia, yra mano mamos portretas. Ir kunigas sakė, negerai, kai buvo projektas, nes Marija turi būti šviesia plaukė. Tai Ušinskas pasakė, neturiu geltono stiklo. Tai žiūrėkit, ar neturi. Jeigu išvardinti visas rytis, kuriuose Ušinskas nuveikė, tai būtų ir tapyba, ir piešinys, ir stiklas, stiklo, meninio stiklo darbai, vazos įvairios, vitražai, teatro dailiai, animacijai. Ir visur jisai buvo žmogus, kuris ištardavo tą ryštingą žodį, kuris atskleisdavo kitiems kelius. Kadaise prieš 90 metų Stasio Ušinsko marionetėms sužvėti Holivude nebuvo lemta. Sovietinės okupacijos metais jos buvo nuvertintos ir nugramzdintos užmarštin. Tačiau galbūt šie įspūdingi kūriniai užkariaus pasaulį dabar, na kaip gali nesužavėti puikioji dainininkė, gražuolis katinas arba toks mielas, bjaurus tipas su paslėptu genijaus veidu. 2024 metais yra planuojamas Lietuvos sezonas Prancūzijoje. Mūsų paraiška, mūsų idėja būtent pristatyti Stasį Ušinską Prancūzijoje. Tai yra ypatingas, unikalus paveldas. Ačiū, kad žiūrėjot, mėly žiūrovai. Neveltai buvau chore tik tai žiopčiotojų. Žodžius prisimenu, su melodijom sudėtingiau. Bet emocija tikra. Dabar žiūrėjote, viliuosi, žiūrėsite ir pirmadienį, kuris tuoj atlėks. Visiems pasiūlymas tradicinis. Bendraukite Facebook'e, ieškokite mūsų laidų LRT mediatekoje. Iki kito pirmadienio.